Prisiminkite savo mamos ar močiutės veidą, kai ją aplankote. Kiek džiaugsmo ir šilumos spindi jų akyse. To džiaugsmo nepatiria artimųjų nebeturintys ir savų nelankomi seneliai. Kvapą gniaužiantis pasakojimas apie mūsų šalies Lietuvos pensinio amžiaus žmonės. Apie tuos, kurie visą gyvenimą dirbo ir tikėjosi, jog sulauks orios senatvės. Bet deja statistika liudija, net trečdalio Lietuvos pensininkų gaunamos pensijos yra mažesnės už skurdo rizikos ribą mūsų šalyje. Mūsų aplankytos močiutės Verutės iš Užpalių Utenos rajono pensija tik 348 eurai. Man, kad jie taigi blogai man būtų, vieną gyvenu. Čiagi didžiausia pagalba. Močiutei Verutei lygiai 90 metų. Vos prieš keletą mėnesių palaidojo mylimą dukrą, kurią visus 50 jos gyvenimo metų slaugė kaip kūdikį, nes dukra turėjo sunkią negalią ir nesikėlė iš lovos. Kai buvom dviese, tai jau geriau buvo, dabar tai kokį vieną. Vieną, ko darysi. Dabar po netekties senoliai kaip ir duonos kasdieninės reikia paguodos, šilto žodžio, svetimiems nerodanti savo skaudžių emocijų. Verutė prisipažino, kad paverks, kai mes išvažiuosim. Ai, nieko nepadarysi, taip toks gyvenimas. Gretimame kaime Vilučiuose aplankėme maltiečių globojamą Antaną. Senoliui 73. Sutikome jį važiuojantį dviračiu, grįžo iš draugo, kuris gyvena už kelių kilometrų. Antano namuose nėra elektros. Labą dieną. Todėl pas draugą žiemą vasarą važiuoja ne vien pabendrauti, bet ir įkrauti mobiliojo telefono. Taip pripratęs, kaip anksčiau žmonės gyveno vėliau. Antanas gyvena vien iš socialinės pašalpos, o ji tik 215 eurų. Trūko darbo stažo. Todėl pensijos jis negauna. Visą gyvenimą dirbo statybose. Tie 2 kartai per savaitę, kai maltiečiai su karšta sriuba aplanko Antaną, senoliui tikra šventė. Man užtenka šitie 3 sėkim, kas visam tiek suvalgo, kiek senam bereikti. O sumokėjus už paslaugas ir vaistus, dažnam vienišam pensininkui maistų lieka vos keli šimtai eurų. Mūsų šį kartą aplankytiems Utenos rajone lieka vos keliasdešimt, o dažniausiai išvis nelieka. Tad kaip jie gyventų, jei nepadėtumėte jiems? Šitokiam babytėm, kaip aš, tikrai blogai būtų, tikrai. O jūsų rūpestį, telpantį dubenėlyje, tą šiltą sriubą vienišiems seneliams nuveš maltiečiai. Paskambinkite bent vienu iš tų numerių. 1485 5 eurai, 1410 10 eurų. O jeigu norite remti pavedimu arba tapti kasmėnesiniu rėmėju, visą informaciją rasite portale maltiečiusriuba.lt.